Labas vakaras. Po nesėkmingo maišto Rusijoje dalis Jevgenijaus Prigožino samdinių grupuotės Wagner karių persikėlė į Baltarusiją. Pasak prezidento Gitano Nausėdos, tai blogina saugumo situaciją mūsų regione, bet Lietuva nepanikuoja. Kokia yra naujausia informacija apie tai, kas vyksta Baltarusijoje su Wagner grupuotės nariais, kalbame su prezidento vyriausiųjų patarėjų nacionalinio saugumo klausimais Kęstučiu Budriu. Sveiki, pone Budry. Kokia yra dabar patvirtinta informacija, kurią jūs turite apie Wagnerį Baltarusijoje? Na, tos informacijos, žinoma, mes turime daugiau, negu kad galime kalbėti viešai, bet ką galime... Bet čia gera vieta kalbėti, galite daugiau papasakoti. Bet tai, ką galime tikrai patvirtinti, tai, ką ir mūsų tarnybos mato, tai yra tai, kad jie yra fiziškai Baltarusijos teritorijoje, tas skaičius yra nuolat augantis ir, perlipęs tūkstančio ribą. Tai taip, kad tie pranešimai dar irgi galime patvirtinti, kurie yra socialiniuose tinkluose, kur yra fiksuojama Baltarusijos teritorijoje vykstančios kolonos, na, ten įvairios nuotraukos, video, medžiaga, ten prie Babruisko, aplinkelį ten ir, panašiai. Tai jie irgi yra, dalis jų yra tikrai autentiška medžiaga ir taip jie vyksta būtent tokia forma. Tai ką matome iš tų kolonų, tai kad nevyksta draugė su jais jokia šarvuota technika ar kažkokie sunkieji ginklai, tai yra transporto technika kariams pervežti ir tikimės, kad tas skaičius turbūt bent jau iš to artimiausių laikotarpių tai tikrai padidės. Tai ką noriu pabrėžti, tai kol kas nevyksta nieko to, ko nebuvome nusimatę, nebūtinai kaip neišvengiamo, bet kaip labai tikėtino scenarijus ir ko nebūtume apsitarę Valstybės gynimo taryboje dieną po to vadinamo maišto. Tai o kokia prognozė yra, kiek tuomet atvyks tų karių? Nes irgi buvo prognozuojama, kad po nepavykusio maišto dalis turbūt persikels į pačią reguliariją Rusijos armiją vadinamąją, dalis kažkur nunyks, kita dalis persikels į Baltarusiją. Tai kokios yra jūsų prognozės, kiek Baltarusija turės Wagner samdinių? Na, mes tokio tikslaus skaičiaus neturime, vis tiek, va, būtent kaip ir jūs išpjausite visus Wagner samdinius, tai lygiai taip pat ir, galim pasakyti, kad ir, ta mūsų informacija rodo, kad, na, tikrai, iš tikrųjų, tai nedidelė dalis pereina į reguliariasias pajėgas, kita dalis yra tiesiog išleidžiama žmonių, kita dalis išvyksta iš Baltarusijos, kiti dar kažkur tai yra, tai taip, kad mes turėsime tikrai ne juos visus, kaip ir tie visų skaičiai buvo šiek tiek, na, perdėti, nėra ten tiek tų samdinių, ten kur buvo dešimtimis tūkstančių skaičiuojant. Na, skaičius yra šiek tiek mažesnis, įmant visas jų vykdomas operacijas, na, sakykime, ir, visuose kontinentuose. Tai va, dar vienas dalykas reikia turėti omeny, kad Wagner nėra vienintelė privati karinė kompanija Rusijoje, yra ir kitų, taip kad tas ir pavaldumas kartais yra nelabai aiškus. Faktas yra tas, kad Baltarusijos teritorijoje bus ir jau yra samdiniai žmonės be aiškaus teisinio statuso, tačiau su karo, taip pat ir karo nusikaltelių įrašais ir praeitimi su neaiškiomis užduotimis, nes mums čia yra svarbiausia dalis, šalia to, kad na, jų, kai jau skaičius perlipa tam tikrą, tai jau yra, nu, jisai yra kitaip skaičiuojamas, bet ir labai svarbu, ką jie darys, taip, kokios bus kasdienės. Taip, mano klausimas ir yra. Tai jie turimomis žiniomis, jie atvyko be ginklų, iš esmės. Na, be, nu, gali būti lengvieji automatiniai šaunamieji ginklai. Jie irgi turimo duomenis ir buvo patvirtinta informacija, kad ir jie apsistojo kažkokiose laikinose, tokiose kareivinėse, pastatytose tarsi, na, vasaros periodoje, ne? Yra minčių ir kalbų, na, ir politikai, ir apžvalgininkai sako, kad jie viena vertus turi du tikslus. Vienas tikslas yra mokyti Baltarusijos kariuomenę, kitas, kad yra erzinti, jeigu taip galima pasakyti, NATO. Kokie scenarijai jūsų akimis yra realiausi? Ką jie veiks? Manau, kad nereikėtų labai toli pasileisti, ta prasme, ir plačiai galvojant apie tikslus, kam tai jie, kokių tikslų jie ten yra, nes mes neturime patvirtinančių duomenų, kad iki maišto tai buvo kažkoks didelis planas persikelti į Baltarusiją ir vykdyti prieš NATO kokias nors užduotis ar, operacijas. Tačiau, kad jie gali būti panaudoti įvairiam spektrui sumanimų, mes žinome, kad Baltarusijos režimas jau yra taikęs, reiškia, ir ateity gali taikyti hibridinio pobūdžio operacijas, tai to atmesti negalime. Tai taip, kad nereikėtų visko tas sudėti į didelio sumanimo nuseklės dalis ir tai yra ne raminanti žinia, tai yra kaip tik atvirkščiai. Tai reiškia, kad keičianti situacijoje gali labai keistis ir panaudojimas. Žinia yra, yra tokia. Tai taip, kad matysime juos esant Baltarusijos teritorijoje ir kuo mažiau matysime veiklos su Baltarusijos reguliariosiomis pajėgomis, na, jie patys komunikuoja, kad tai bus mokymai įvairūs, pratybos ir panašiai. Kuo mums bus labiau neaišku, tai tuo didesnis klaustukas bus užsidegęs ir apie tai išnekėsime su sąjungininkais, nes panaudojamo spektras, jisai yra labai platus, kur jau jie buvo
buvo panaudoti. Tai reiškia saugoti nusikalstamus režimus Afrikoje. Tai ir tos pačius neteisėtus režimus galų gale. Naudoti vidaus įvairiausioms kovoms, ne tik tai kovoms prieš sukilėlius. Tai yra ir verslo apsaugai, verslo užgrobimams. Yra tai ten ir įvairiausia verslo operacijoms, tai kaip kasykloms ir visiems kitiems dalykams. Tai taip, kad tai yra labai labai platu. Šalia to mes matėme daug kraupių ir tai yra tikri atvejai, kaip jie kariauja, pavyzdžiui, Sirijoje ir panašiai, kokius nusikaltimus vykdo. Tai žinoma, kad tai yra sunkiai kontroliuojamas darinys, kuris buvo būtent tokiu tikslu ir sukurtas. Tikslas jį sukurti buvo tam, kad nebūtų Rusijos vėliavos šalia jų vykdomos veiklos, nes tai eitų už tarptautinės teisės ribų. Tai yra darinys pakabintas ore, pakabintas teisiniam vakume, veikiantis teisiškai neapibrieštose teritorijose ir galintis vykdyti tai, ko niekada neleistų savo net tokia valstybė kaip Rusija vykdyti. Ir tas įrankis išėjo iš kontrolės. Jisai pradėjo kelti grėsmę pačiam režimui, kuris jį ir sukūrė. Tai buvo dalis daug platesnių veiklų ir įvairiausių hibridinių kišimosi rinkimus ir panašiai, bet tai buvo su Rusijos valstybės žinia plėtojama ir daroma. Dėl to atsiradimas Baltarusijoje, kur turim tokias pačias sąlygas, turime diktatorių, turime teisiškai neapibrieštą jų statusą, ką jie veikia, kas tai yra įmonė, tai yra reguliariųjų pajėgų dalis ir panašiai. Turime kaimynystę mūsų, kur mes esam jautrus įvairiem dalykam ir turime jau patirtį, kaip prieš mus yra tai taikoma. Dėl to ir sakome, kad viena, tai yra saugumo situacija bloginantis sprendimas ir dėl to sutarė NATO sąjungininkai ir NATO viršūnių susitikime, dėl to irgi dar kartą konstatavo, kad tai yra veiksniai saugumo situacijai. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, mes sakome atgal režimui, kad viskas, kas vyks su jų veikla, o ypač nukreipta prieš mus, tiesiogiai turėsite turėti už tai atsakomybę ir mes į tai reaguosime atitinkamai. Tiek į kažkokius tai signalus, tiek į, jeigu nueitų tuo keliu, į tam tikras provokacijas ar panašiai. Tai, bet kaip mes reaguosime? Kaip tik šiandien vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė paskelbė, aš pacituosiu, kad pareigūnų ir tarnybų parengtis Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje išliks aukščiausio lygmens. Nors tiesioginės grėsmės šiuo metu nėra. Ji taip pat nurodė, kad institucijos yra sustiprinusios budrumą pasienyje su Baltarusija, kur pasitelkiama kariuomenės pagalba. Be to, pažymėji, nuo galimų iššūkių padeda apsisaugoti jau seniau įdiegtos sienos apsaugos priemonės, fizinis barjeras ir stebėjimo sistemos. Ar tai yra pakankama iš to, ką jūs pasakėte apie pačias grėsmės? Ką daro budrumo, kaip budrumo priemonės ir tokio saugumo užtikrinimo prevencinės priemonės, taip jos buvo apsitartos ir valstybės gynimo taryboje prieš kelias savaitės susitikimo metu ir tikrai buvo koncentruojamas į sienos apsaugą, nes suprantama, kad na, tie žmonės yra taip pat ir apmokyti ir vykdė įvairiausias tokio pobūdžio operacijas, kurios labiau yra na, provokacinio, sabotažinio pobūdžio, negu kad su realiosiomis pajėgumis. Kas yra susiję. Aš nekalbu apie tai, kaip jie veikia Ukrainoje, bet kaip jie veikia kitose šalyse. Dėl to mes žiūrėjome į sieną. Su siena yra keli dalykai susiję. Tai visos saugumo priemonės, kurias mes jau turime įsidiegę, plus institucijų bendradarbiavimas tarpusavyje, kai reikia staigaus pastiprinimo ir kariuomenės pastiprinimo pirmiausia. Tai dėl to sprendimas buvo peržiūrėti ir pagaliau patvirtinti peržiūrėtą sienos priedangos planą, kuris visas tas procedūras ir numato. Tai tas buvo padaryta vyriausybės nutarimu, tas naujas priedangos planas buvo patvirtintas ir tai yra gera žinia. Ką jis reiškia? Aiškės, kad yra numatytos automatinės procedūros, kaip yra ir kada pasitelkamos kitos institucijos kariuomenė. Iš tikrųjų, kas vyksta, kada pajuda, tarkime, kariuomenė? Taip, kokie nors, kaip suveikia indikatoriai ir kas turi kada priimti sprendimą, kad kuo nuleistume žemiau iš politikų lygmens politikų, tai reiškia ministrai, kad ten turėtų derintis, tai kiek jums reikia, kada iš kur ten turėtų jie atvykti ir panašiau, kad kuo nuleistume žemiau, kad visiems būtų aišku, kad gali reikėti pastiprinti. Kitas dalykas buvo ir valstybės gynimo tarybos nutarimas, buvo tai dėl žvalgybinių pajėgumų stiprinimo Baltarusijos kryptimi. Ir tai yra svarbi žinia, kur ir tos pačios priemonės ėmėsi ir Lenkija. Tai reiškia ir iš vienos pusės ir institucijų nukreipimas dirbti tenai, ir stipri žinia, kad mes viską stebėsime, kas tenai vyksta. Tai reiškia, kad žvalgybininkų mūsų daugės Baltarusijoje. Tai reiškia, kad tam tikrus pajėgumus nukreipinėsime labiau į tą pusę taip, ir tai mes matysime. Taip, taip. Tai reiškia, kad mes turėsime daugiau žvalgybininkų. Kaip pati mūsų žvalgyba sako, kad Baltarusiai labai aktyviai dirba irgi mūsų pusėje ir tos pačius lietuvius bando infiltruotis, netgi kertančių sieną. Bet jūs užsiminėte, kad ir NATO formate, na, įvairiuose formatuose buvo kalbėta ir Wagneris įvardytas kaip viena iš saugumo, na, problemų ir indikacijų. Tai
kaip NATO kontekste tuomet, čia jūs ką paminėjote, tai yra viskas mūsų kaip šalies, na, vidaus klausimas. O kaip yra su NATO tada, kažkokie galbūt buvo sutarimai tada dėl Vagnerio su NATO valstybėmis ar dvišaliai ar bendrai NATO formate? Tai buvo tema, žinoma, ir prezidentas apie tai kalbėjo, ir dar prieš tai, kai derybininkai derėjosi dėl teksto, tą įtraukėme, nėra tiesiogiai deklaracijų nurodyti, kad tai yra Vagner, bet nurodytos privačios karinės kompanijos, kurios tuo metu atrodė galimai dar galėtų būti dislokuotos Baltarusijos teritorijoje. Tai tas ir įvyko. Žinoma, kad tai yra tema, tai iš NATO pusės, na, yra tradiciškai viskas atidžiai stebima, tikrai didelė mašina dirba vertina, bet nepereaguoja su tam tikrais signalais ir žiniomis. Tačiau kaip reikėtų skaityti Baltarusijos pusėje tą paragrafą, padėsiu jų KGB išversti į jiems suprantamą kalbą, tai reiškia, kad NATO pajėgos bus pasiruošusios ir hibridiniam scenarijam ar su vadinamais žaliais žmogeliukais, kas būtų susiję, nes jie greičiausiai tokią vaidmenį atlikinėtų labiau kaip, na, 14 metais Kryme, ar su kažkokiais reguliariomis pajėgomis susijusiais scenarijais. Na, nebus surprizų, neišeis NATO pajėgų pagauti kažkokioj tai surprizinėje situacijoje. Tai reiškia, kad ir tam yra nusimatyta. Tai tiek, kiek buvo norėta nusiųsti į aną pusę, ir Baltarusijos režimas yra už tai atsakingas, kas vyksta pas juos teritorijoje, nes tai, ką jie įsileido, veikia visą laiką ne teisinio režimo rėmose, o už jo. Mes pakalbėsime apie patį Baltarusijos režimą ir ką jam pačiam tai reiškia, bet dar apie Lenkiją šiek tiek. Lenkija reaguoja griežčiau. Ir Lenkijos gynybos ministras kaip tik irgi pasakė, kad vakar pasakė, kad perdislovo dvi karinės brigadas į rytus dėl Vagnerio. Kodėl Lenkai reaguoja aršiau, na, ta prasme, rimčiau, taip tarkime, negu Lietuva? Na, tokiu būdu siunčia atgrasančią žinutę. Tai lygiai taip pat ir prie mūsų tai saugumo irgi prisideda, nes, na, tai irgi yra jų pasienis, bendrai čia yra NATO pasienis. Bet gal mums irgi taip pat reikėtų daryti? Na, mūsų žinia yra ta, kad mes esame pasirengę, jeigu reikėtų to tai padaryti, vėlgi yra ir tai yra ir atstumų klausimas, na, ir Lenkijoje, kur dislokuotos yra pajėgos, ir kur Lietuvoje mes esame, turime ir šiek tiek arčiau tam tikrus pajėgumus. Aš to nematyčiau kaip poreikio eiti iš paskos tokiu pačiu žingsniu, bet pati žinia yra ta pati kaip ir Lietuvos. Pasirengimas reikalo esant, jisai yra aukštas. Dar kitas dalykas, aišku, kad tai yra taip pat ir, na, sąjungininkam iš Lenkijos pusės siunčiama žinutė, kad mes reaguojame ir norime tam tikro reagavimo ir iš jūsų, tai yra santykiai su sąjungininkais. Daug plotmių yra tame. Bet bendrai, kad yra dėmesys Baltarusijai, aišku, mes labai norėtume, kad nereikėtų apie tai šnekėti ir kad nebūtų tų problemų, bet tai yra tikrai nuopelnas Lietuvos ir Lenkijos pastangų ir prieš tai vykusio prezidento Nausėdos susitikimo su Duda rezultatas valstybinio vizito metu buvo patvirtinta deklaracija. Tai buvo užakcentuota. Laiškas išsiųstas sąjungininkam visiems buvo dviejų prezidentų, kur sakė, žiūrėkime į Baltarusiją ir atitinkamai reaguokime. Jūs sakėte, kad tai, kas vyksta su Vagneriu Baltarusijoje, yra Baltarusijos režimo atsakomybė. Bet kita vertus, kiek režimui rūpi, ką galvoja vakarai, nes vakarai ir taip nepripažįsta dabartinio faktinio vadovo, nes jis nelaikomas laimėjęs rinkimus. Lietuva apskritai, Lietuva gyvena Cichanouskaja, kuri laikoma laimėjusi rinkimus. Na, nepanašu, kad Lukašenkai, paprastai kalbant, Lukašenkai labai rūpėtų, ką galvoja vakarai. Tai kokiu jis dar gali susilaukti tuomet atsakomųjų priemonių? Na, vis dėlto reikėtų atskirti kelias temas. Tai viena, kurios sankcijos, kurių sulaukė režimas dėl to, kad tomis priemonėmis, kokias taiko, užgniaužė visiškai opozicinės jėgas, politinius oponentus, nevyriausybinės organizacijas. Tai yra ta kita tema, kaip persekioja žmonės, kurie pasisako prieš režimo užsienyje. Na, ir yra visai kita tema, kur yra jau klibinamas NATO ir tikrinamas NATO tvarumas ar sienų stiprumas. Tai dėl to čia jau kai periname į karinį lauką, na, ta žinutė ir atsako žinutė yra tokia, kokios Lukašenka dar nėra matęs ir nėra sulaukęs ir tikiuosi, kad jisai nenori jos sulaukti. Tai dėl to čia tikrai yra daug jautresni dalykai ir nėra taip, kad negalėtum reaguoti į tam tikrus karinius veiksmus ir galima atsaką. Tai dėl to taip ir formuluojame. Na, tai nebus sankcijų atsakas, ne apie tai NATO yra, NATO sankcijų neįveda, NATO veikia kitaip. Bet kitas dalykas yra, kad paties Lukašenkos santykiai su Vagneriu yra tiesiog tokie irgi banguojantis, gal taip galima būtų pavadinti, dar prieš keletą metų jis pats skelbė sulaikęs krūvą, ten buvo keliasdešimt berods Vagnerio samdinių Minske ir juos gražino po to į Rusiją, dabar jis juos pats tarsi pasikvietė.
Gal turite informacijos, kaip jūs sakėte, žvalgybos pajėgas stiprinate Baltarusijoje, kaip reguliarioji kariuomenė, pavyzdžiui, Baltarusijos reaguoja į Vagnerio atvykimą arba na, vietiniai KGB, kitos struktūros? Nes čia irgi yra tam tikras na, persiskirstimas. Na, iš režimo veikimo pusės pasakysiu, ne iš žvalgybos duomenės referuodamas, bet labiau politologiškai. Tiek kariuomenės blogai reaguoja ir Rusijoje kariuomenė blogai reaguoja ir sunkiai priema, tiek tarnybos, tiek ypač režimai turi būti atsargus, nes tai yra didžiulis rizikos veiksnys. Tokia organizacija veikianti už įstatymo ribos, kuriai leista yra daug daugiau negu kažkam tai, kas veikia statutų rėmose, priespaudos perdėtos, sluoksniuotos kontrolės rėmose, na, tai negali kelti jokio kito klausimo, negu kad saugumo didelis iššūkis sukontroliuoti tai, kas buvo nesukontroliuota Rusijoje, sukontroliuoti Baltarusijoje gali būti daug sunkiau. Ir šioje vietoje mes irgi neturėtume laikyti Baltarusijos režimo, na, tokio, kuris su, prieš tai su didelė mintimi ir čia kažkokiu sumanimu prisijėmusiu, tai yra tiesiog silpno Rusijai pavaldaus režimo elgesys, na, kur ieškojo kažkokio tai tarpinio sprendimo ir kur yra didžiulė rizika, kad jo nesuvaldys. Ir dėl to mums nėra dėl to, geriau jausis dėl to tikrai neturėtume. Taip, ir grįžkime prie NATO, NATO samito, kuris vyko praėjusią savaitę Vilniuje, buvo priimtas ne vienas šiaip svarbus sprendimas. Ukrainos statusas NATO buvo pakankamai išsamei išnagrinėtas, analitikų įvertintas vienų geriau, kitų prasčiau, bet ten buvo nemažai sprendimų susijusių ir su mūsų regiono saugumu ir deklaracijoje buvo numatytas patvirtinimas, kad pavyzdžiui bus oro rotacinės gynybos modelis Baltijos šalyse. Kaip jis pradės veikti ir kada jau jo galėtume sulaukti? Na, tai modelis yra patvirtintas, reiškia, kad mes jau žinome, kaip tai reikia padaryti. Nes po Madrido viršūnių susitikimo, na, iš viso tuo met vykstant prieš metus dar prisimino, dar kitokias buvo vaizdas iš tikrųjų Ukrainoje, na, kas supratome, kad oro gynyba yra labai svarbu nuo pat pirmų dienų, ne tik tai, ir tam, kad būtų tai efektyvų karo metu. Ne tik oro policijos misija, bet, taip, bet ir kad mes gynyba. Žinotume, kaip mes numušinėsime ir tas raketas, ir orlaivius, ir panašiai, na, tai buvo realių laikų pamatėme, kaip tas vyksta. Ir modelis yra aiškus, rotuosime. Kodėl rotuosime, o ne nuolat dislokuosime, dėl to, kad nėra tų pajėgumų tiek daug per visur ir nėra tokio greito sprendimo, kaip galėtume daug įsigyti. Turime iniciatyvą vokiečių, turime prancūzų iniciatyvą stiprinti Europoje, tačiau tai irgi užtruks laiko ir tai kainuos milžiniškas lėšas. Dėl to sakome, kad na, tam, kad kai jau reikės tikrai tų pajėgumų, kaip kad pavyzdžiui Vilniaus viršūnių susitikimo metu, reikia užtikrinti dangaus saugumą, tam, kad mes galėtume greitai dislokuoti, pasijungti ir žinoti, kaip su kuo sąveikausime. Su civiline aviacija, su kitais, dėl to siūlome rotuoti ir tokiu būdu treniruotis. Bus dvi dalis. Tai viena antžeminė dalis, na, tai visas valdymas, radarai ir raketos, nu, tai kam iš principo matėme Vilniaus oro uoste viršūnių susitikimo metu su Patriot sistemomis, plus bus ore platformos, na, tai mes kalbame apie skadrilę, tai yra orlaiviai, kurie skirti yra jau oro gynybai, o ne vien tik tai patruliavimui ir policijai. Dėl to tai yra didelis kompleksiškas, brangus dalykas ir dabar turėsime užtikrinti, kad kuo dažniau Lietuvos teritorijoje vienoje ir kitoje vietoje mes juos turėtume ir prasukinėtume. Dar kitas svarbus dalykas, kad tai yra priešraketinė gynyba. Tai yra priešraketinio skydo dalis. Tai reiškia, ne vien tik tai lėktuvai, tie, kurie kelia grėsmę, bet ir taip pat, sakykime, kad ir iš Kaliningrado, ir iš Baltarusijos teritorijos paleistos raketos, tiek sparnuotosios, tiek balistinės. Bet jūs, kai sakote rotacinės, tai turite omeny, kad ta sistema rotuojasi per regiono valstybės vienu metu vienoje, kitu metu kitoje. Ar skirtingos pajėgos toje pačioje valstybėje rotuojasi? Tai bus turbūt vienoje, tai kitoje valstybėje. Ta grafika dar reikės susidėlioti. Tam reikės na, ir politinių pašnekesių, kurie jau dabar vyksta, bet ir dar turės vykti su tais sąjungininkais, kurie turi tokias sistemas. Na, kaip sakėjim, Patrio sistemas. Na, mes jas galime suskaičiuoti, kiek jų yra Europoje, kiek yra jų atiduota Ukrainai, kiek jų yra vykdo kitas užduotis ir kiek galėtų dar ir suktis ir pas mus. Tačiau kryptis yra aiški, pripažinimas sąjungininkui yra aiškius, kad Baltijos šalyse, rytų flangė yra prioritetas, kur turi būti tos sistemos ir kad mes vis tiek turėsime jas užsidenginėti, nes negalės likti pažeidžiamų vietų tokių, kurios neleistų judėti mūsų sausumos pajėgom ar kažkokio kito negalėtume daryti gynybos atveju. Nes čia vis tiek yra orientavimasis ir į krizinės situacijas, ir į jau gynybos situacijas. Kaip tik Vagnerio kontekste Rusijos propaganda pradėjo naudoti vėl suvalkų koridoriaus kortą ir sakyti, kad Vagneris čia gali būti pritaikytas ir šitiems reikalams. Kodėl taip yra ir kodėl jie vėl apie tai kalba?
Na tai jų kalbėjimo, sakykime, tikslai nuo karinių gali nebūtinai sutapti, bet šito vietoje galėtų ir iš tikrųjų ir sutapti. Na, dėl to, kodėl jie apie tai kalba, tai kad atkreipdėmėsi, kad jūs esate pažeidžiami, kad tam tikras nesaugumas yra, mato naudą apskritai iš nesaugumo temos, sakykime, toliau Europoje, na, žiūrėti šiek tiek atsargiau visą tai. Bet ar yra priemonių, kad jis būtų saugus, tas Suvalkos koridorius? Taip, yra, žinoma. Ir ar jis dabar yra saugus? Tai viena iš priemonių yra dislokuoti kuo daugiau pajėgų Baltijos šalyse, tam, kad nereikėtų jo pereidinę. Taip pat yra priemonės, kurios būtų skirtos užtikrinti tenai saugumą ir nu, pajėgų judėjimą. Taip pat yra priemonės skirtos neutralizuoti Kaliningrado ir Baltarusijos pajėgumus, nes mes dėl to sakom, kad jis yra pažeidžiamas, nes dengiamas tiek iš Kaliningrado, tiek sausumos pajėgos gali greitai atvykti. Ir yra kita dalis su Vagneriu galimai, na, sakykime, galimų vaidmenių susiję, aš nesakau, kad jie tokią funkciją atliktų, tai prieš bet kurią jau tokią konvencinę operacija vyksta, na, tos vadinamos ir mūšio lauko formavimo operacijos ir destabilizuojančios operacijos, hibridinės operacijos, kurio naudojamos, na, arba specpajėgos, ar kiti veikėjai, kurie, na, siekia sukelti neramumus ir panašiai. Tai tokiai funkcijai atlikti, tai nėra kažkokia fantazija, kad ir Wagner kariai galėtų, tačiau atsakas iš mūsų pusės yra toksai, kurį parodėme Liepos pradžioje draugė su Lenkijos specpajėgomis, vykdydami pratybą su Valkų koridoriuje. Tai būtent buvo orientuotos į tokį scenarių. Tai yra tam tikrų ne konvencinių pajėgų atsiradimas mūsų teritorijoje, neramumų kėlimas ir panašiai. Tai tam yra ruošiamas lygiai taip pat. Visą tai neutralizuoti labai greitai, jeigu reikia, pritraukiant pajėgas ir iš kitų valstybių. Kada realu turėti oro rotacinės gynybos sistemą? Mes jau ją turėjome Vilniaus viršūnių susitikimo metu. Taip, bet jį išvyko. Taip, jį išvyko, tai aš negaliu pasakyti, kad būtent taip tai ir atrodytų, aišku, tie laikotarpiai būtų ilgesni, bet su visų pasiruošimu. Taip mes sieksime, kad tai būtų kuo greičiau ir kuo dažniau, bet čia bus sudėtingas ir politinis, ir diplomatinis, ir karinio planavimo darbas vien dėl to, kad jų tiek reikia. Tai dėl to pasiekimas yra, kad mes jau žinome, kaip tai padaryti, tai nėra iš srities neįmanoma, tačiau sieksime, kad tai būtų kuo dažniau. Ir dar vienas labai svarbus dalykas buvo NATO viršūnių susitikime Vilniuje. Erdoganas, na, kaip ir pažadėjo nebeblokuoti Švedijos narystės NATO. Ar jūs manote, kad viskas, visos kliūtys yra pašalintos, kad Švedija taptų NATO narė? Na, tos esminės politinės kliūtys jos mažėja. Tačiau mes vis dar nesame perlipę to peršokę to griovio, tai ir dar palaukime, kol bus patvirtinta vis dėlto parlamentuose. Man mums dar reikia dviejų šalių parlamentų, tai ir Turkijos. Bet tada gal ir su Valkų koridorius nebe toks svarbus tampa. Su Švedijos... Taip, tapimų NATO narė. Tokių minčių vienoje ar kitoje vietoje atsiranda ir jos yra klaidingos. Iš tiesų taip pasikeičia šiek tiek, geografija nesikeičia, bet pasikeičia NATO šalių ir pajėgų, nes jau Švedijos tada pajėgus taptų NATO pajėgomis, išsidėstimas, tada taip galėtume permąstyti pastiprinimo kelius, tačiau sausumos kelias į Baltijos šalis išlieka vienas. Ir dėl to strateginė ta reikšmė išliks ir po to taip gali sustiprėti oro, jūrų susiekimas, to susiekimo reikšmė, tačiau Suvalko koridorius yra užfiksuotas kaip labai svarbus. Tai čia yra ir propagandinės tam tikros žinutės įgarsinimas, kurie ateina iš toliau, iš rytų, ir tam tikro nesusiorientavimo atgarsiai. Paskutinis klausimas, nes mūsų laikas jau visiškai baigėsi. Besibaigiant jau NATO viršūnių susitikimui, rusiškuose kanaluose pradėjo sklisti, kaip jie sakė, pavogta informacija iš Lietuvos institucijų apie tam tikras samito detales, saugumo dalykus, snaiperių pavardes, ginklus ir taip toliau. Galbūt jau aišku, kas čia buvo nutikę ir ar čia buvo kažkokios dalies atakos padariniai? Atakų turėjome ne vieną ir tikrai buvo nemažai, tiek toks visiškai tiesioginės srautų siekiant išjungti tam tikrus informacinius išteklius, atakos tiek įsilaužti, tiek kitaip sutrikdyti veiklą, dezinformacijos turėjome elementų. Tai yra viena iš atakų, tai yra rimtas kibernetinis incidentas, padaręs žalą, ta informacija, kuri buvo paviešinta Rusijos socialiniuose tinkluose, jinai nėra išgalvota, tačiau reikia dar įsivertinti, kiek tos kitos informacijos buvo tikros. Ar ne, ir vyksta šiuo metu tyrimas ne vienoje institucijoje ir aš tikiu, kad mes tos atsakymus gausime, tuo labiau, kad tų atsakymų laukia ir mūsų sąjungininkai, nes tai yra rimtas dalykas iš Rusijos pusės, tų aktyvistų, hakerių aktyvistų pusės pasirengimas buvo ir jie tikrai dėjo daug pastangų, kad mums nepavyktų, tačiau mums pavyko. Dėkoju jums, dėkoju žiūrovams, kalbėjome su vyriausiu prezidento patarėju Kęstučiu Budriu. Tiems, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, jie visuomet rasite naujienų portale Delfi. Gero vakaro, iki kito trečiadienio.